Labas. Šiandien noriu truputėlį daugiau pasidalinti apie pozityvų ir negatyvų mąstymą ir pozityvaus ir negatyvaus mąstymo pasiekmes, galim būtų taip pasakyti. Daug kas rytų filosofijoje, kalbant apie zeną, apie budizmą, taip pat iš Rusijos kilęs vienas irgi gyvenimo galbūt valdymo modelis, vadinamas transurfingu, irgi apie tai kalba. Ir šiandien noriu truputėlį pasidalinti savo suvokimu, galbūt kaip veikia pasaulis ir ką duoda pozityvus ir negatyvus mąstymas, į kokias kryptis galėtų nuvesti ir netgi veda kiekvieną iš mūsų. Transurfinge tai labai labai detaliai prašyta, bet vėlgi nenoriu, kad prisirištumėm prie pavadinimo transurfingas ar dar kažkas, bet ta knyga man padėjo suvokti galbūt kaip veikia pasaulis truputėlį aiškiau. Ir tai yra prašytas modelis, tai nebūtinai yra visa tiesa, bet yra, sakykim, tai po protų suvokiamas paprastas modelis, kaip galbūt veikia visa ta. Idėja yra tokia, kad kiekviena situacija, kiekvienas įvykis turi begalinę variantų erdvę. Tai reiškia, tai kad aš dabar sėdžiu kažkur tai, kur yra šilta, tai yra vienas įvykis, vienas variantas, lygiai taip pat gali būti, kad paralelinis aš šiuo metu sėdi Lietuvoje ir ten, kur yra šiek tiek vėsiau. Lygiai taip pat vienas įvykis yra, kad aš pakelsiu dabar ranką, kitas įvykis yra, kad aš rankos nenuleisiu. Yra tam tikros įvykių sekos, kur nukeliauja mūsų visas gyvenimas. Ir gali būti žiūrėti, kad vienu metu egzistuoja begalė realybių. Krūva identiškų realybių, kur tiek aš, tiek tu egzistuojame. Tiesiog mūsų gyvenimo linija yra kitokia. Ir klausimas yra pagrindinis, kurio iš šių gyvenimo linijų atsiranda jūsų sąmonė. Tai yra tai, ką jūs prisimenat, tai, ką mes dabar jaučiam, kur atrodo, kad esame. Kaip sakau, tų variantų yra begalė, tas nesuskaičiuojama galimybė variantų. Yra vienas variantas, kad aš čia sėdžiu ir filmuoju kažką, tai kitas variantas, kad sėdžiu ir nefilmuoju, begalė variantų. Ir tik nuo mūsų sąmonės darbo priklauso, į kurį variantą mes nukeliausime. Į gerą gyvenimą ar į blogą gyvenimą, vėlgi nuo mūsų sąmonės darbo. Blogoji dalis, suvokiant, kad pasaulis veikia būtent taip, kas greičiausiai yra labai, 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 labai arti tiesos, yra tai, kad praktiškai 100% kiekvienas esame atsakingi už savo gyvenimo kokybę, už visą savo gyvenimą. Ir kuom čia susijęs pozityvus ar negatyvus mąstymas? Dabar suvokiant tai, kad mąstymas būtų mūsų sąmonės būsena, nuveda mus į vieną variantą ar į kitą variantą, jeigu mes galvojame negatyviai, kad įvyks kažkas bloga, akivaizdu, kad mūsų sąmonė kreipiasi į negatyvų variantą. Na, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, jeigu aš galvoju, kad Egipte, kur šiuo metu esu, yra neramumai, yra kažkokia tai teroristinė išpuoliai, tikėtina, kad mano sąmonė nukeliaus į tą variantų erdvę, variantų liniją, kur yra neramumų, kur yra įvairiausių problemų, galbūt teroristinė išpuoliai, dar šis. Jeigu aš galvoju, kad čia viskas yra gerai, kad čia žmonės šilti, šypsosi, yra fantastiškai geras aptarnavimas, žmonės moka angliškai ir taip turiu panašiai, voilà, aš esu čia, kur būtent taip ir vyksta. Tai ką noriu pasakyti, tiek negatyvus, tiek pozityvus mąstymas, jis turi milžinišką kūrybinį potencialą, milžinišką kūrybinę galią. Ir vėl klausimas, kur tu nori nukeliauti, kur jūs norite nukeliauti, ar norite nukeliauti ten, kur yra geras gyvenimas, kur yra kažkas pozityvaus vyksta, ar ten, kur visgi kažkas tai blogo vyksta. Taip kad kiekvieną kartą, kai galvoji kažką negatyvaus, prisimink, kad visa tai kuria tavo gyvenimą ir kuria tavo gyvenimo kryptį, kur tu keliausi. Kaip sakiau, variantų erdvė begalinė ir tik mūsų sąmonės darbas, mūsų protas mūsų nuveda į vieną ar kitą kryptį. Ten, kur bus pozityvu ar ten, kur bus negatyvu, pasirinkimas tavo. Nes visa tai jau ir taip egzistuoja, klausimas, kur tu nukeliausi dėl savo mąstymo. Tai tikiuosi, kad nesujaukiau pernelyg smarkiai proto, jeigu ir sujaukiau, tai labai labai gerai, privers šiek tiek daugiau pamąstyti apie tai, kas vyksta aplink ir kaip veikia visada, kaip veikia pasaulis. Apie tai daugiau gali paskaityti Vadim Zeland Transurfingo knygose, yra 5 tomai, jas perskaičiau ganėtinai jau senokai. Taip pat gali pasiklausyti tokio Alan Watts, autoriaus, jisai daug kalba irgi apie variantų erdves, tai yra budizmo zen filosofija. Tai vėlgi, tikiuosi, kad tai, ką šiandien kalbėjau, truputėlį tau pridės prie to, kad mąstyti pozityviau, gyventi pozityviau, daugiau šypsotis ir labiau tikėtis, kad įvyks geri įvykiai, negu kad įvyks blogi įvykiai. Tai gerų tau įvykių, geros kelionės per variantų erdvę. Ir vėlgi, jeigu patiko šitas video, paspausk like, parašyk komentarą, vėlgi tai man padės padaryti geresnius video. Ir beje, jeigu nori dar greičiau keliauti per gyvenimą, dar geresnių, dar daugiau pozityvių įvykių turėti, labai rekomenduoju pasižiūrėti
tokį puslapį 7 savaitės, 7savaitės.lt. Ten organizuoju tokią 7 savaičių iššūkio programą, kuri padės susikurti tau ženkliai geresnį finansinį gyvenimą. Ačiū, kad žiūrėjai ir iki pasimatymo kituose video. Iki.